nuo 3 iki 1 ir eisim susijungti su Jolantos pasąmonė. 3, 2, 1. Ar pavyko atrasti Jolantą? Ir į kokį prisiminimą mus atvedė Jolanta? Ne, matau Jolanta, bet išlenda tik tai, nu, kaip pat Mantidas, o Jolanta paskui tik išlenda. Juokas, juokas. Man ten sketeriuojasi rankom, žinai, bando tenai, taip, nu. Tai, taip. Tai čia mums nukirto, jisai mums nukirto dabar internetą. Taip. Nu, viršūnį. Tai va, čia tai yra virš. Inga. Nėra konekcijos. Inga, man kerta ryšį. Dabar jį reikia neutralizuoti, man neleidžia, man internetą šiandien. Tai atu aš jį užfrizinu, kad nu, ne interferuojant konekcijos. Kai tik tai pasakė, man iš karto pradėjo internetas nebevažiuoti. Gerai, dabar taip. Moteriškos giminės Mantidas? Taip. Nėščias? Taip, bujas. Gal 6 turi vidu. Aš žinau, aš pakarūpiu savimą. Kuo tolin, tuo baisin. Dabar taip žiūrim, suprantam, reikia suprasti, kas atiko. Dabar paklausk Jolantos, Jolanta, ar mums leidė dirbti su tavo pasąmonė hipnozėje. Reikia savai pasiklausyti. Na, verkia ir sako, taip. Šimkit, sako, mane iš. Dabar žiūrim, einam, gerai. Ir kurio vietoje dabar tu jie čia sutikai? Mes, kadangi matėm tą išvaizdą, tą vaizdą vandenį, nes jisai pasirodė labai puikiai, jinai. Ta Mantidė. Dabar, tai dabar žiūrėk, kada jinai jį prisijungė? Kokiu metu? Šitai reinkarnacija ar jinai iš kitų reinkarnacijų? O, iš kitų, čia jau čia senai sėdi. O. Tai čia ir yra priežasis, kad jinai negali tapti nešė? Taip. Kaip kad jos, kabūt, nu, kaip pat jos gimda jinai, kaip pasakyti, blemba, čia ta šitas va, sunišimas. Aš ją pirmą kartą matau, kaip pat išsikūnimas, kaip pat eterinis kūnas būtų būtent tas Mantidas. Kažkaip jinai įlindus į tą eterinį kūną. Kaip pat, žinai, kaip būna demonai, kaip kad demonai, žinai, būna įsikūnę, o čia ne demonas, gal kur ir sėdi demonas, bet dabar nesimato, bet labiausiai vienu žodžiu užokupavęs šitą Mantidę jos visą eterinį kūną, kaip kad jos būtų nuosavybė eterinis kūnas Jolantos. Ir jinai per tą eterinį kūną tipo gimdymus savo atlieka, jinai neštinasi, ne? O kas yra tos Mantidės dabar, nu, tie neštumai purškiai, kas su kuo jinai kryžminasi? Mantidai. Su Mantidai. O tai ko ta stierva, ko dabar naudoja jos eterinį kūną Jolantos? Jinai negali be Jolantos eterinį kūną? Ne. Čia labai įdomus dalykas, Alina. Oi, kaip čia įdomu. Čia, kaip pat matėm informaciją, kaip kad Mantidai vyrai, vėl vienas dalykas, ir Mantidai moteris, vėl kitas dalykas. Jos negali gimdyti tipo palikonių, kol neturi, ta prasme, energetinio tokio kūno, ne? Va, todėl tam vandenį ir matėsi tas atšvaistas, būtent tos Mantidės, nes Jolanta jo eterinio kūno kaip kad ir neturi. Eik. Sau, tai dabar žiūrėk, man viena irgi kita informacija ateina, Alina, kad vienu žodžiu, Mantidai vyrai dažniausiai okupuoja mūsų mentalinį tą visą neuronų dalį. O bobos tos Mantidės, nu, moteriškos lyties, jos vienu žodžiu gimdyvės darosi. Tai visos moteris, kurios serga endometriozė, tai visos gal pajungtos Mantidės. Užokupuotas. Eik, tu, nu, jėga, eik. Tu savo, ne, nu, žinau, kuo tolin tevo baisin. Bet čia mes jau įrodymus turim, Alina, čia jau įrodymus turim fiziniam planėm. Nes atėti fiziniam planėm gerai pasimato. Aš žinok, su ta šakaliukė norėčiau pasikalbėti.
Nes reikia suprasti, pažiūrim dabar, kada jinai prie jos pasijungia, nu, kada jinai išsirinko Jolantos eterinį kūną, nuinam į šitą reinkarnaciją, gerai, 3, 2, 1, kada jinai pasijungia. Na, jinai kažkur 1700 metais, žinai, kai moteris gimdydavo kaip traukiniai, ta prasme, nebuvo jokios kontracepcijos, jokios... Okay. Tiesiog gimdydavo. Paskui vienu metu pagimdėjo, labai daug vaikų pagimdėjo, o jinai iš vis gyvenime yra pagimdžius daug vaikų. Jolanta. Kas? Ir Jolanta. Praeitusi gyvenimus. Ir va, okay. Kaip kad užfiksavo, daug vaikų labai pagimdžius. Kad jinai turi, ta prasme, labai aukštą vaisingumą. Ir va, ją išsirinko, kai jinai paskutinį kartą pagimdė. Ir va, jinai tada labai išseko Jolanta. Va, po to paskutinį, gal kokių 10 vaikų pagimdė. Nu, tam gyvenime. Net tiesiog po paskutinio nuėjo išseko. Ir paskutinio vaiko liktai neteko. Ir va, tada prisirišo šitą gražuolį. Tai vadinasi, Jolanta buvo ypatingai taip, vaisinga. Nu, tokia vaisinga moteris. Ir jinai, vienu žodžiu, po akto iš karto jinai apsivaisina ir vėl gimdo. Po akto vėl apsivaisina ir vėl gimdo. Vienu žodžiu, kaip traukinys. Ir jie, tie parazitai, užšiuopė. O tai dabar šitoje reinkarnacijoje labai įdomus dalykas yra, kad jie negali susilaukti vaikų šitą moterį. Kaip sakoma, nuo šito pirmo prisijungimo nebeturėjo vaikų nei vieno reinkarnacijoje. Viskas, jo. Nu geras. Nu, čia geras. Gerai, susijunka, Lina, pačia, nesim biškį tą mantidikę. Ilgai aš tavęs neramosi, bet vienu žodžiu, panu, pažiūrėt, ką jis. Dėdu energetinės burbulus, tau ir man. Prekaušiu, čia labai agresyviai, žinau. Čia ne tik nuo jos. Na, čia yra dar kažkas baisesnė? Ne. Blogesnė? Ne, bet... Man čia labai reikia apsisaugo. Dabar mus nori pulti. Ne, aš užfrizinau ją ant čia, nebe, aš pasididinau energiją. Gerai, koks? Tik iš pradžių, kai pamatėm tenai, žinai, kaip kad išsigando, kaip kad, žinai, čia viskas bus hana. Nu, tai jinai ir man internetą kirpo, kaip gudruolė. Dabar žiūrėk, Alina, paklaus, koks jos vardas šitos vaponos ir mes eisim ją pakamantinį. Po jinai kūrė atsakymėti. Taip, Oksantija. Gerai, Oksantija, ok. 3, 2, 1. Ksantija. Labas, Ksantija. Labas. Tai kiek vaikų turi pilve? 600. 600 ar 6? 600. O tai per kiek laiko čia tu jos gimdysi? Per kiek laiko tu jos turėsi pagimdyti? Per visas jos laiko juostas. Per visas laiko Jolantos laiko juostas, ar ne? Taip. Tai tu užgrobusi Jolantos eterinį kūną ir per visas jos laiko juostas gimdai, o pati Jolanta fiziniam plane, jinai negali gimdyti. Viskas, taip? Taip. Tai Jolanta pasirinkai dėl kokios priežasties, kad jinai vaisinga buvo labai, ar ne? Taip. O kas tave pasiuntė? Kaip jūs čia išsirenka tas moteris? Pagal ką? Kas jūs pasiunčia? Kodėl jūs niekas nesiunčia, mes tiesiog išsirenkam. Jūs išsirenkat moteris. O taip, koks kriterijus išsirinkimo moters? Kas jums patiko, jos kūnas, eterinis ar... Ar graži, ar kas, ar gera energija, kas tau patiko pasi? Vaisingumas. Manau, tokio niekas kitas nedom. Nu, tai supratau, tavęs tik vaisingumas domina. O tai tavo tų 600 vaikų vyras tas pats, ar vis skirtingi vyrai? Nuo ko tu apsivaistini? Tai pas jūs gaunosi tas aktas, seksualinis aktas vyksta pas jūs? Taip. Tai viskas vyksta per Jolantos eterinį kūną, ar ne? Taip. O dabar sakyk, dėl ko tau reikia žmogiško eterinio kūno, kad galėtum vaisintis? Ar ką negali be mūsų kūno eterinio vaisintis? Ne. O kodėl? Nes tu energijas ir bišios, ar ne? Taip.
Be energijos, Jolantas, eterinio tau nieko nebūtų, negalėtum ir vaisintis, ir auginti savo vaikų. Tai kiek jau reinkarnacijoje esi pas Jolantą prisikabinus? 460. Prisikabinai kaip perkė ir nekaip ane nenukrapštyti. O tai dabar sakyk, tuos vaikus gimdai ir paskui tie vaikai. Tai ką tie vaikai tada daro? Ką tie vaikai, kur tie vaikai būna? Būna čia pas mus žemėje, kurioje čia, kurioje plotmėje tu pagimdai? Kokioje tu plotmėje iš viso gyveni? Kokiam paralelė? Trečioje dimensijoje, kokioje dimensijoje, kur tu randiesi? Tam prasme, jie 100% fiziniam lygmenį nepasirodo, bet jie yra aukštesniam lygmenį negu mes. O kaip tu čia dabar vandenį pasirodė būtent tam atvaizdė? Tu labai norėjai pasirodyti, ar tu čia norėjai pasimaivyti? Ne vieną, ne kitą, bet čia, kai mes užukupuojame visiškai tėrinį lauką, tada per objektyvą, nes vanduo irgi kaip atvaizdas, kaip veidrodis, tiesiog objektyvas pagavo. Šitą vaizdą. Ir tau nepasisekė labai smarkiai. Pagaliau pamatėm. Supratau, tai čia gimdai ir gimdai ir gimdai. Tai kokia energija, iš kurios vietos įmė energija? Vienu žodžiu, užblokavai visiškai gimda jos? Gimdinė ta seksualinė energija iš jos įmė? Ir ne tik. Kokia dar įmė energija? Iš ko dar maitinėsi? Iš neuronų. Tai tu visas tas reinkarnacijas kaip prilipai prie Jolantos vienu žodžiu, o kiek to metų gali gyventi, kokį amžių tu gali, kiek tu gali išgyventi pagal žemės metus, kiek iš viso gali išgyventi? Tai kiek bus energijos, tiek gali gyventi. Bet tu sielos gi neturi, ne? Jis gi sielos neturi. Ne. Jis kitiem nedirba, čia dėl savo vaisinimos, ar ne? Tai, dėl savo išgyvenimo. Tai dabar ta endometriozė Jolantos liga, ji negali susilaukti vaikų. O dėl ko ji negali susilaukti vaikų? Tu jiems viską užkirtai? Kas ta endometriozė? Ką tu ten užkirtai kanalus? Kaip čia gaunas, kad negali susilaukti? Fiziniam lygmenį jums nustatyta šita patologija, bet eterinė laukia tiesiog jos gimda priklauso man. Tu naudoji... O fiziniam plane, kaip kad jos nebūtų. Supratau, supratau. Tai ir jos gimda naudoji, ir jos kiaušydės naudoji? Taip. Supratau. Nu gerai, Alina, disconnectim, 3-1. Supratau. Ne, čia žinok, Alina, atradimas, tai čia aš dėkuoju Jolantai, kad kreipėsi mus. Ir iš viso už šitą nuotrauką, kad jinai pastebėjo tam vandenį, čia yra toksai, nu, kaip pasakyti, nemoku aš net įsireikšti dabar. Čia yra toksai atsibudimas toks žmonių akių, kad reikia pagaliau atsibūsti ir atsimersti, pažiūrėti, kas dedas. Žiūrėkit, moteris, atsibūskit, ką daro iš mūsų. Dabar taip, Alina, tada iš karto mes ją atkrapštom, sunaikinam, mums nebereikia čia jos, metam ją von ir paskui žiūrėsim, kas toliau dar pasilantai yra gerai. Vienu žodžiu, pažiūrėk, ar yra kažkoks kontraktas. Kontraktas yra, rodo. Gerai, tai dabar nuskaitom, ką jinai ten sutiko, kodėl jinai tą kontraktą pasirašė būtent Jolantos pasąmonį. Nes Jolanta nebenorėjo gimdyti daugiau. Nepavargo nuo tų gimdymų. Supratau. Tiesiog, nu, kaip pat užsisakė savo norą, ne, išsakė savo norą, išsakė savo valią, kad nu, užtenka, ta prasme, nebenoriu gimdyti, jau aš tiek nusekau. Taip, supratau. Nes gimdymas irgi energijas kiek atiduoja dar vaikus. Oi. Nu, tai ne, čia visai, čia net apie tai kalbos nėra, žinai, 10 vaikų. Čia, ir prisistatė gražuolė, tu nebenori gimdyti, tada aš gimdysiu. Eik, tu savo, vat ką reiškia žmonės, supraskit, kaip reikia mintis dabar valdyti ir ką daryti. Gerai, liuks tada, šaunu, tada jinai sudraskė šitą kontraktą. Jinai
distakina, aš nežinau lietuviškai. Išima iš savo eterinio kūno, iš savo egzistencijos. Išima iš savo eterinio kūno, iš savo egzistencijos ir iš visų timing juostų. Nes jis pasakė, 600 vaikų dabar su ją laukiasi. Tai va, iš visų timing juostų, iš visų jos dimensijų, iš visų egzistencijų ir iš viso to eterinio kūno. 3, 2, 1 ir į portalą. Mhm, tokia kaip glitė atsikabina, net nenorėjau atsikabinti, bet šiaip žinau. Ta prasme, nesipriešina, nes aš esu. Mm-hmm. Sausta energija, tai atsikabino, kaip žinai, toksai šlimakas. Tik liuks, okay, išmetė į portalą su visais vaikigaliais. Mm-hmm. Tai nepalieka savo vaikų pasiemi. Mm-hmm. Tegu neišdinasi. Čia, žinok, jau viršūnė. Čia jau, žinok, apšakalėjimas visiškas. Tai va. Dabar jau man tą pradėjo taip verkti smarkiai, kaip kad, ne kaip, kaip būna, atrodo, akmuo nukrenta nuo širdies, nu, kaip kad džiaugsmo ašarą, žinai, taip ir net balsu net verkia, kukčioja, ne. Pagaliau, ar ne, pagaliau, kaip gerai, džiaugiuosi. Oi, Alina, dabar gerai, einu žiūrėt planą, fui, mane, žinok, irgi net pribloškė. Oi, gerai, dabar taip. Bet čia naujas atradimas, kad mantidės gali tą eterinį kūną tiesiog apžergti, pasisavinti. Nu, grinai, gimda, jinai gimda pasisavina, aš jau supranta. Nu, gimda jau, kaip kad ir protą ir gimda. Ir protą, ir tai dabar žiūrėk, jinai sako, aš neturiu visiškai energijos. Klientė parašo, kaip jinai jaučiasi, jinai sako, aš neturiu visiškai energijos. Jūs prašom, gavot atsakymą. Kas energiją suėsdavo? Suėsdavo šitą ponę mantidę. Visais tais 600 vaikų pilve augindama. Jeigu reikia mysti, jis pasakė, aš gyvuosiu tol, kol turėsiu energijos. Energiją nukirtom, nebegalinai gyvuoti. Jūs suprantat, kas dedasi? Dabar ieškos kitos aukos, aišku. Vat kur yra problema. Šiaip tai, žinai, Alina, aš dabar man tai gaila labai moterų, šiaip tai, aš žinok, vis tiek vis dėl to darom čia dėl žmonijos viską, supranti, Alina. Dabar paimk ir pakviesk visas moteris, sukviečiam, gerai. Aš numečiau burbuliuką informaciją, kas tau randami triuozis ir būtent. Tokiam pat stadijai. Visos moteris, kurios negali susilaukti vaikų, tokioj pat stadijai gyvena, kaip vat Jolanta buvo, jos perima burbuliuką, identifikuoja šitą mantidę, išreiškia savo valią, nutraukia kontraktą ir išmeta visas tas mantidės. Oi, ten spėgė visos mantidės. Gerai. Man patinka, kai spėgė. Netaus. Kiek maždaug moterų, Alina? Oje. Siaubo filmas. Čia siaubo filmas. Neskaičiaus neturiu. Tiesiog visam pasaulyje yra daug. Įsivaizduoju, kas dedas. Daugiau nei dabar milijonas. Visos dabar taps neščios. Liuks. Patenkintos moteris atsikračiusios? Taip. Ką pasamnės? Liuks džiaugiasi? Ok, puiku. Visos taip pat padarė, puiku. Kaip ir Jolanta verkė, džiaugiasi ir klikė tiesiog. Labai gerai. Puiku. Vėl padarom dar gerą darbą. Dauginkitės, įveskit krištolinius vaikus, moteris, gimdykit krištolinius vaikus, visus iš dimensijų aukštų tenai ir gelbėjom šitą, va, mūsų šitą situaciją. Gerai, puiku. Grįžtam prie Jolantos. Dabar tai. Identifikuok dabar Jolantą ir pasižiūrim. Pradedam žiūrėti gerai. Supratom, kad čia mantidė buvo. Identifikuojam, ar dar yra kiti interferentai, kurie ypatingai sukelia baimę. Visko bijo. Mhm. Yra ir demoniukas, nu, ne toksai stipru, bet yra demonai. Okay. Yra kiti mantidai, mentalinio kūno, smegenų žiūrai. Okay. Na, gal net ir tie tipo vyrai jo tos mantidės. Smegenų tiesiog jos. Aha. Dabar visus tos mantidės išmesk į priekį, liepti iš priekį išėti, 3, 2, 1, kiek iš viso yra? 6.
Gerai, visiems reikia susirinkti savo laboratorijas, savo visus aparatus ir vienu žodžiu iš visų taiming juostų ir visų dimintojų metam jas į portalą. Mm-hmm. Iš šio lantos eterinio kūno. Labai gerai. Dabar tą demoniuką tenai irgi už pakarpėlės, kurioje vietoje jis įsėdė, kurioje vietoje jis buvo įsi. Nu, širdį ir pilvę. Jis visko bijo. Gerklėje. Visko bijo, nieko nepasitikė. Kas sakė žmonės apie mane, ką apie mane pagalvojo, aš nebežinau, kas gyvenimas, aš bijau toliau gyventi, bijau ateities, bijau praeities, visko bijo. Tai va, širdį ir pilvę, ne? Mm-hmm. Ir gerklėje. Gerklėje borai, bet širdį tarp širdies ir, nu, kur yra ta kurtinės ant tą plaštaką, o ten tas toksai, nu, burbuliukas, kurie toksai taškas, nu, tenai iki pilvo netapačios. Tai dabar, aš noriu dabar, kad man identifikuotum ir pasakytum, čia šito demono buvo išdaigos, kai jinai erzina vyrą? Taip ir ne, bet tiesiog interferavo. Vieną dieną ten tie man, tada kitą dieną demonas. Vieną dieną man, tada kitą dieną demonas. Pasikeisdami, kad, nu, ne, kad vieną dieną daugiau vienas gauna, kitą dieną daugiau tiesiog. Energijos dalinasi, jeigu kebrantai dalinasi, sirbė iš visų pusių. Aha, iš visų pusių sirbė. Supratau, gerai. Dabar žiūrim, kada prisikabino šitas demonas, šitoj reinkarnacijai ar kitoj? Šitas demonas prisikabino šitoj. Šitoj reinkarnacijai. Mhm. Dėl ko? Dėl liūdėsio, kad negali susilaukti vaikų, dėl savęs nekentimo, dėl visko, taip, ne? Kuriuo metu maždaug, kokiam laike, kiek jie buvo paauglė? Kokio 23 metai. A, jau nebe paauglė, okay. Tai buvo, kaip čia nepasitikėjo savo nekentė savo, kas čia buvo? 20, tam šitam amžiui, tam 23 metų kažkas tokio. Nu, jinai pradėjo, kaip pasakyti, nu, daugiau savi nepasitikėti, nu, kompleksuoti dėl savęs. Nu, va, tas visas baimės, va, čia nepasitikėjimas, baimės, ką kiti pagalvos, nes apie save, savivertė maža. Gerai. Nerimas, jinai sako, didelis nerimas širdyje, kažkokia nežinomybė viduje, baimė gyventi. Pasitikėti. Nu, viskas baimė. Baimė permainom, be įtampa pastovi. Nori kažką pakeisti, savirealizacijos visiškai jokios nėra, tuščia galva. Nu, tai tuščia galva, meloji, kas tuščia galva. Galva pilna buvo, pilna žiegų, o ne tavo minčių. Tai va, labai puiku. Gerai, tada, gerai, nutraukėm bet kokį kontraktą. Dabar Jolantai per žinę, kad jinai nutraukė dabar kontraktą su šituo demonu. Ir išmetam tą demoną, ištraukiam, kad jis išeina iš pleksų soliaris, iš čakros seksualinės tos visos bambos ir iš širdies. Ir išmetam jį iš visų dimensijų, iš visų taiming juostų į portalą. Dar kartą, čia sudirginamas. Gerai, dabar sakau, nutraukia kontraktą Jolanta su demonu, išema iš širdies, išema, ištraukia visą jo energiją. Iš savo pleksus soliario, iš savo seksualinės energijos bambos ir jinai juos išmeta per timing juostą, per visą harmoniką ir visas dimensijas. 3, 2, 1. Portalą. Išstumė iš savo energetinį. Dabar taip, pradedam žiūrėti, kas yra Jolanta ir kokia jos pasąmonė ir kiek jinai turi pasąmonės. Ar kas nors užgrobęs jos yra pasąmonė. Nes galva tuščia. Na, man čia vėl rodosi tą dvižiedę planetą. Pa. Dabar duok man susikaupti, aš jau biškai irgi išmuštą šviežiu. Renata liktai. Renata buvo dvižiedė. Čia dvižiedė. Tai labai intelektas aukštas. O tai kaip čia dabar tokia? Tai man nusižemino viską atidavę. Nu, tai klausėm tada, nu, tai kviečiam mūsų draugą, nu, pagrindinį pasąmonių vagį. Nu, kuris jis tas jau mūsų draugės. Stovi. Zanru, ne? Jūs kart sako 73, net neklausus.
Ne, pala. Jis čia dabar jis labai naglai, jis nori jums pasakyti, kad nebekanaliu. Nu, pala. Tai biškai daug man susijungi su juo. Aha, 73 jau. Ne, nu žinok, viršūnė čia Alina. Gerai, matai, kaip gerai, kai išdresiruojam, pradedam dresiruoti aną pasaulį. Gerai, 3, 2, 1, channeling, susijungi su Zandru. Zandru. Kaip čia taip greit dabar noriu jau pasiplaut, pabėgti? 73, ar ne? Turi 73 pasamnis? Taip. Ir kada čia ją užgrobi, kada ją pagrobi, kada ją nusilbi, kada kokiu metu, per kurią reinkarnaciją, ar iš pačios pradžios, kai tik tai nusileido į žemę? Kada? To reinkarnaciją, kai jinai pradėjo. Tiksliau nepradėjo, kai jinai nebenorėjo gimdyti. Tai kaip įdomu, aš dabar pagal viską tai suprantu, kad nebūtinai su pirma reinkarnacija, jums tiesiog nepavyksta nuo pirmos pačios reinkarnacijos, pačio pirmutinio įėjimo į žemę. Jums nepavyksta ten iškart tiek daug nuimta, ne? Jums reikia iškankinti, ne visada, jums reikia iškankinti gerai žemėje. Kai tada? Kai tada? Kai tada, kas gaunasi, vienu žodžiu, kai jie ateina iš kitų planetų, jūs dar negalite nuimti visos pasąmonės. Po iškankinimo žemėje, jums tada labiau patinka, visi tada supuolata, ne? Taip. Taip lengviausias momentas. Aš supratau. Aha, čia logiškas, čia yra logiškas dalykas. Jūs veikiat kaip robotai. O tai dabar sakyk, Zanru, iš kokios jinai planetos atvykus? Dvižiedės jau pamatai. Na gerai, dvižiedės. Tai jinai tokia pat, va, kaip Renata, tai ką jinai informacijos labai tuk turi, ką jinai... Taip. Sugeba gaudyti daug informacijos. Smegenis tai tiesiog ryja informaciją. Jos smegenis ryja informaciją. O tai gerai, jos vadinas labai aukštos informacijos būtybės. Uh-huh. Jis savo norą atėjo į žemę ar buvo irgi pagrobta eilinį kartą? Ne, tai savo norą. Dėl ko? Gelbėti atėjo žmonės? Ne, ekspedicija tiesiog buvo paskui nebeišėjo. Aha, o kokia ekspedicija dabar papasakok, tai čia labai daug žinai. Aha, apie kokią ekspediciją eina kalba? Ekspedicija tik pažiūrėti, kas dedasi žemė? Taip. O paskui, kaip užlūžo čia žemė, vienu žodžiu, jų sumaitojo, jinai nebuvo pasimusius, kad jie nebegalės sugrįžti į savo dvižėtę planetą. Taip. Tai čia tokių daug sielų, ar ne? Jė, ateina ekspedicijom ir paskui nebeišeina, ar ne? Supratau. O tai, ką, pavyzdžiui, ką galėtų Jolanta veikti šioje žemėje, pavyzdžiui, gerą žmonį, ką galėtų padaryti, jinai, pavyzdžiui, kur gali būtų gerą psichologas. Mediatorius, psichologė, mediatorė. Tarpininkauti su žmonėm, bendravimas. Ok, supratau. Gerai, Zanru, tada tavęs viskas, dabar man duza nebereikalingas. Supratau, nu ką jis. O kokie dar pagrindiniai interferentai? Yra kažkokių labai baisių interferentų? Pelkėjai, reptilonai. Tai čia. Ką daro eksperimentus, jinai klonų turi ar neturi? Turi. Turi ir kloną, ne? O. Vien žodžiu iš visų pusių čia daro, ne? Tai čia... Komanda tolka ta. Tai kiekvienas žmogus maždaug plius minus. Turim tokią gerą komandą, kad iš visų pusių sirbė, ne, energija. Vidutiniškai turi nuo 15 iki 30 interferencijų kiekvienas. O Zanru, sakyk, tas kompiuteris, tas architektas kompiuteris, ta sistema, ten jums nelabai pavojinga, ar ne? Ne. Tai kas labiausiai, kuris labiausiai interferentas baisiausiai niokoja žmogus pasąmonę, pasakytų man?
Gali įvardinti save, nes šiaip tave kitų prieš pavyzdžių mane. pasąmonė. Aš išžinojau tavo atsakymą. Gerai, supratau. Tai yra pats baisiausias dalykas atimti iš mūsų pasąmonę, nes paskui mes nebesusigaudom, būnam kaip girti, apglūšinti ir nebežinom, kas mus puola, ar ne, supratau. Tai tu jau pats skečiausias toks jau, supratau. O tie globaliniai kontraktai, tie karmos vartai, globaliniai kontraktai, čia irgi labai daug kenkia, ar ne? Taip, kenkia. Viskas sudaroma taip, kad kentėtų žmogus. Tiesiog per prievartą. Supratau, Danu, bet ateista diena, kada ir jūs būsit sunaikinti, ar ne? Kas tau kažkada bus visiems apokalipsė. Vadinasi, ir jums kaip gyvų, nu, tiems visiems parazitėliam, ir mum kaip žmoniai, mūsų čia tom sielom irgi bus akopalipsė, ne, nuo tų visų robotinių tų įsikišimų, ar ne, tu taip manai, programinis bus įsikišimas, taip. Virusas. O kas tą virusą užleis, kokia tavo informacija, kiek tu turi informacijos, kas tą virusą užleis, mes negalim sustvarkyti, kad neužleisiu to viruso. Neįmanoma. Virusą užleis tik tai tam, kas nespės išsilaisvinti. Tu nori pasakyti, ką tu turi omeny, kas nespės išsilaisvinti, tas, kas nespės sugrįžti į savo kilmę, iš kur atvykęs? Į savo planetą, iš kur atvykęs, ar kuris nesisilaisvinimas, ar kuris... Pasąmonės įsilaisvinimas. Ta prasme, tie, kurie neatsibus, tiem jau tas virusas visi galutinai suveiks, ne? O tie, kurie žmonės atsibus, tie vienu žodžiu transformuosis ir turbūt galima net nebūtina būti žemėje, ar ne? Mes galim išeiti iš žemės. Įmanoma išeiti iš žemės, sakyti Zanru. Taip. Bet jeigu tu neturėsi energijos, tau irgi nebėra gyvenimo, aš kiek suprantu, ar ne? Visada bus energijos. Nu gerai, tau visada bus energijos, nes visada kažkas bus vis tiek užmygęs, su užmygusiam pasąmonėm, ar ne? Supratau. Gerai, ačiū, Zanu, gerai, viso gero tada, iki kito karto, 3-1. Disconnecting. Kaip įdienį kartą labai įdomu, ar ne? Nu, taip. Šiaip jisai be malo dabar jau pradėjo važiuoti, nes jis suprato, kad čia meluoti irgi bergžės reikalas. Dar bando patakuoti, bet žinai. Aha, šiaip jisai taip jau informaciją suteikė. Jau šiaip biškai draugiškai, bet žinai, 100% nereikia ten jo tenai tikėti. Ne. 100% mes jau niekom netikim, bet ta prasme nori pasakyti, kad jisai nelabai jau ten iškraipo tos informacijos, bet jau net nenori, nu, geriau pasiplauti, jau iš 7-3 sako ir viskas gerai. Dabar pasakyk tada stop Zanru, dabar Jolantai pasakyk atsimti iš Zanru savo pasąmonę, sunaikinti kontraktą pasirašytą ir susigražinti pasąmonę. 3-2-1. Sėmė. Atsisveikinam su Zanru iki kito karto. Dabar taip, dabar pradedam žiūrėti Aliną, pilkius ir reptiliukus, nes yra klonų. Identifikuojam, kiek klonų yra padaryta visose timing juostose iš Jolantos pasąmonės. 12. Matom ir nematom. Apčiuopiam. 12 iš viso. 12 iš viso. Gerai, tada einam į laboratoriją. 3-2-1, klonų laboratoriją atsidurim. Kurie čia pagrindiniai veikiai? Kurgi nebe. Aš kartais, žinau, aš kaip pavargau, aš kartais kaip nu, nepykstu, bet žinai, nu, kuo mažiau emocijų reikia rodyti. Bet aš kartais kaip žinau, kad bukusi būnu nuo žmonių, kurie dar garbina mėnulį, kurie dar įsivaizduoja, kad čia mėnulis tikras. Mėnulis yra feikas. Mėnulis yra padarytas. Mėnulis yra sintetinis. Mėnulis yra nupjautas ir iš kitos pusės mėnulio yra į kurį važiuoja, jie suskrenda su savo laiviukais, su knistukais. Ten yra laboratorija klonų darimo, reptiloidų. Žmonės, atsibūskite. Atsibūskite, prašau. Toks spektras padarytas, kuris rodo mėnulio atvaizdą tik tiek. Būtent.
Užvaldo važinėjate. Trink, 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 trink. Mėnulis yra niekas, kaip va lempa. Va, jungiat lempą ir išjungiat lempą. Suprantat, kas yra mėnulis? Tik baisiau yra mėnulis, nes mėnulėje gyvena visi tie išgamos tie ir jie daro iš mūsų klonus, su mūsų pasąmoniu. Nes klonai be mūsų pasąmoniu nebūtų. O mes durniai yra atiduodama, atsiprašant jiems. Nu, va. Mes nebesugebam apsiginti. O suprato, dėl ko nesugebam atsiginti? Nes drakonai prieš tai nuėma mūsų pasąmonę. Ir tada viskas, jau žmogus pasimė. Gerai, einam į laboratoriją, tą minulį. Jinai, kurie čia pagrindiniai, kurie atsakingai už Jolantos klonus. Į priekį dabar sustoja. Gerai. Jolanta dabar pareikalauja, atsiema savo pasąmonę iš visų klonų, išima viską, kas yra jos energija, susigražina. Jeigu yra kontraktai pasirašyti, nutraukia bet kokius kontraktus. Nerodo vieną kontraktą. Gerai, nutraukia visus kontraktus. Viską matau, kada prisijungia. Kai nepradėjo matyti, aš nežinau, ar nedarė vaisingumą, ten tas visą kaip tai in vitro. Apvaisinimą dirbtinį ar ne. Ar jinai darė, nežinau. Bet gerai, prisijungia va tuo metu. Nu, šakės. Tiesiog kažką bandė, ar hormonais, ar kažkuo, bet, man žodžiu, bet jinai, tada jie prisijungė. Nu, dar vieną laboratoriją uždėjo. Laboratorijos čia ir tada, čia lygiai tą patį, dabar žiūrėkit, aš dar pridedu prie šitos, nes šita hipnozė yra labai vertinga informacija, super moterims vertinga informacija. Lygiai tas pats variantas buvo su mūsų sesiniu. Mūsų sesuo negalėjo susilaukti vaiko 14 metų. Gerai. Jinai dabar pagimdžius vaiką. Tai dabar įsivaizduokit, jinai irgi vitro darė, irgi tuos dalykus, ir iš jos irgi pradėjo daryti klonus. Pasąmonė irgi atimta. Tai va. Tai mums čia jau ne pirmas atvejis tai yra, o Jolanta matai, kas kaunasi. Kaip žmonės nuniukoja. Supratau. Gerai, Alina, tada. Jinai atsėmė šitą tą. Dabar mes numeti burbuliuką visoj toj laboratorijoj mėnulio visom sielom ir pasąmonėm. Išsilaisvinė buvo burbuliukus, atsėmimą savo pasąmonį iš klonų. 3, 2, 1. Prasprabdinam biškį šitą laboratoriją. Taip tokį gerą bum padarom. Taip. Dabėjau. Per visus aukštus ten visus sprogo. Gerai, labai gerai. Ir mes išeinam iš tos laboratorijos ir tas menus laboratorija tegu čiuožia į juodą skylę dabar. 3, 2, 1. Visos pasąmonės. Kaip matosi ten tas menulis iš tikrųjų. Toks kaip jinai laivas, bet toks laivas neskraidomas, bet toks kaip būna fantastinis filmas, kur buvo stovintis toksai jau tiesiog ten laboratorijos tiesiog labai aukštas, toksai irgi apvalus, bet per daug ten aukštų, ten kiekvieno aukštų labai daug, kad mėnulio dydžio, ne, toksai visas sluoksniuotas, ten daug tų langelių, daug ten tų aukštų, daug ten tų visokių ir tiesiog ten, kaip žinai, tie būna laivai jūroje, ten tie, kur nusileidžia lėktuvai, kur prisijungia. Žodžiu, kur atskrenda helikopteriai, tie sraigtasparniai, lėktuvai. Ant to denio. Tai čia irgi tokie yra deniai, būtent tom lėkštėm, garažai tom lėkštėm, dar tokiom lėkštėm, kurio tik tai čia toj atmosferoj skraido yra kiti laivai, tipo, kur atskrenda į fizinį jau planą, kiti laivai, nu, vien žodžiu, visokių prietaisų. Ir tiesiog ta mėnulio, tą visą atvaizdą, jie taip sukuria su tokiom šviesų projektoriais tokiais. Kai ko tai žuolai dažnai, ta per bimerkį prodo filmą ant sienos, tai va čia taip pat. Taip. O tiesiog tie groblai, matau, tiesiog tenai, nu, tas paslaivas įsas tenai. Ir matau, kad ten iš visų žvaigždynų ir ten tų kitų, kaip jie atskrenda, žinai. Vien žodžiu, iš visur jie surinkinėja pasąmonės, iš visur surinkinėja energiją, paskui atvežė tuo savo generatorius į laboratorijas ir įsidirbinėja ir toliau stato kombinuoja tos klonus.
Oi, vienu žodžiu, Alina. Oi, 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 kas čia dedasi žmonės, kada atsibūsit, neįsivaizduoju, kada suprasit, kada sakysit, kad čia yra nebeprasmiški beletristika mūsų čia. Suprantat, kada atsibūsit ir suprasit, kas iš tikrųjų dedasi su mumis. Kada jūs atsibūsit ir pradėsit matyti tikrom akim, o ne už hologramintom akim. Su to menuliu tai yra viena labai gera telepatė. Tarp kito aš įsiterpiu, nes čia labai irgi įdomi tą hipnozę. Lučio yra vedlys, italų irgi iš Kalogero išėjęs mokyklas taip pat. Tai vienu žodžiu gaunasi taip, kad ta telepatė yra dailininkė. Ir jinai yra nupiešusi tą menulį, nes kai jinai įėjo ir jinai irgi matė lygį tą taip pat vaizdą. Tai va, yra netgi piešinys su menuliu. Aš vat paieškosiu šito piešinio. Neklausiau savo, nes nežinau, kad Elinė dailininkė. Ne, Aniukas. Ne Elinė. Čia dailininkė. Šita moteris yra dailininkė, jinai labai gražiai piešė, jinai architektą nupiešė, jinai pavogtas pasąmonės, kavo nupiešė, jinai tą visą, kur mūsų pasąmonės sukabintos tos lemputės, čia jinai menulė, čia vat jos visi piešiniai, jinai kai išeina iš hipnozės, jinai viską nupiešė tą, ką jinai matė hipnozėje. Ir labai gražiai jinai nupiešė, vaizdžiai, aš turiu jos piešinių. Taip, jinai yra dailininkė. Ir jinai suprato, kad čia kažkas ne to. Ir jinai pati, kaip telepatė gali, tai Valučio vedė ją daug kartų, gal kokius 4, 5, 6 kartus į hipnozę, jinai pati ėjo. Ir vat visą tą, ką jinai mato hipnozėse, jinai paskui išpiešė atsibūdusi. Tai va, žmonės, atsibūskai tikrai. Ir labai gerai, kai toks žmogus turi va tokių sugebėjimų, nes jinai dailinkė. Ir būtent va tas menulis, Alina, kad kaip tu apabūdinai, ten daug skirelių, į tuos skirelius jie sulenda, įlenda, kaip į kokį laivą. Tas laivas kabo ir ten priskrenda ant to denių visokie kiti laiviukai. Nes, kad praeitų dimensijas ir portalus, jiem reikia skirtingų laiviukų, kurie labai greit praskrieja. Ir jiem reikia daug energijos. Kai aš buvau tam Red Canyon, ir būtent tenai UFO kabo jau matosi fiziniam plane. Mes sėdėjom naktį ir mes žiūrim, kaip lėkštės virš mūsų kabo, lėkštės žmonės. Jie jau net nebebijo pasirodyti fiziniam plane. Mes žiūrim, sėdim pralaužą, va taip va, visi atsisėdė, 14 žmonių. Ir žiūrim, lėkštės skraida, tom, tom, tom. Jau jam pofik. Ten Red Canyon, kur yra tas raudonasis kanjonas Amerikoje, ten jau visiškai pofik, ten tie indėnų, tos žemės ir viskas, mes dar jį patirinėsim tarp kitko. Ten va taip paskraido tos va, laiviukai tie maži tokie va, tink, ufoniautukai. Tai jie mus pasileido. O paskui mums ten su signalais va taip va su tais. Tai Galina, atsimint, kur buvom pas indėnų tą. Ir mūsų skolė, ne? Palapinės pradėjo judinti. Ufonautai, tum. Aš čia, taigi aš neišpratės. Aš jums sakau, kas įvyko. Aš dar įdėsiu į Facebooką mano nuotrauką. Kokie ufonautai stovi. Tai va, atsibūskit žmonės, būdinkitės. Gerai, grįžtam prie Jolantos. Pasprogdinam biškį menulę laboratoriją. Ok, dabar tada grįžtam prie Jolantos. Kiek jinai susikrašina visos pasąmonės? Pažiūrėjai pasąmonę dabar. 89. Puiku. O kur dar yra jos pasąmonės strigus? Reptiloidas laiko. O, tai kas iš čia toks per ponas, kad laiko dabar jūs pasamonė? Nu, survežios energija. Gerai, koks tos reptiloidas, kada šitas reptiloidas prisikabino prie jos? Šitas reptiloidas prisikabino šitam gyvenime. Gerai, kokiu metu? Kaip kad atėjo su vyru, su jos dabartiniu vyru. Kaip kad per vyrą pasijungė jisai gerai. Prie jo. Pakviesk vyrą ir vyrui dabar iš karto filmuką visą parodė, kas įvyko su Jolanta. Dabar perduok burbuliuką, Jolantas filmuką. Paduok dabar. Dabar stebė, kaip vyras žiūri ir ką daro. Šiandien padavau, parodžiu veidrodį, kad matytų. Nu, reaguoja labai ramiai, sako, kas čia. Tai matosi, kad rami asmenybė, ramus, geras žmogus, taip, ok. Vatsaki, kas čia dedasi, dabar supratai?
Ar supranti, kas dar? Linksi galvo, sako, taip, suprantu. Na, va. Sako, lyg aš ir žinau apie jo egzistenciją. Va, va, va. Gerai, tai dabar žiūrėk, sakyk, identifikuoti. Bet ta prasme, neduodu jam labai daug prasmės, ta prasme, nu, kaip pasakyti. Gerai, nu, jisai yra tvirta asmenybė, gerai, okei, dar jo nepalaužė iki galo. Vadinasi, yra tvirta asmenybė. Gerai, dabar žiūrim tada Jolantos vyrą, nes po hipnozės išvalymo Jolanta švari energetiškai. Ir interferentai, kurie yra pas vyrą, dabar pradės šokti balių pas Jolantą. Ir darys viską, kad ir iš jos paimtų energiją. Tai dabar paaiškink vyrui, kad reikia atsikratyti šitų bent jau daugumos interferentų iš jo paties. Jis turi padaryti tai, ką padarė Jolanta. 3, 2, 1. Iššoka visi rimti interferentai prieš jį. Labiausiai reptiloidai. Demonų nematau. Gerai. Okay, bet visokio tai blokų reptiloidai. Gerai, tai šitie reptiloidai, pažiūrim, kokias pasekmes daro, pavyzdžiui, vyrui. Kur labiausiai interferuoja ir kas vyksta fizinė plane, nori kokią informaciją. Kaip, kad tie reptiloidai, kurie nesugeba nusirpti to vyro, puola Jolantą. Va, todėl ir paėmė iš jūs tą pasąmonę. Nes jisai kaip, kad šitą ganėtinai stiprus. Skrydas, bet jį okay. Vis dėlto kažkaip irgi vis tiek per fizinį kūną jam duoda. Palaužė jį, matai. Taip. Aha. Negalavimai tokie šiokie tokie. Nu, taip, faktas. Bet jo turbūt valia yra labai stipri. Aš manau, jis taip. Yra stipri asmenybė. Ramos labai. Emocijų daug jo, nerodantis. Jo šiaip taip pasąmonės, šiaip tai 80. Va, šaunuolis. Aha. Nu, ir gerai pasąmonė dabar pridėk va taip va tą informaciją, pirštą pridėk ir nuskaityk, iš kur yra jo pasąmonė, iš kur jis yra atvykęs. Kas jis toks yra? Nežinau, bet labai keista, kaip kad kažkaip pridavėm pirštų prie jo, kaip kad rodo man tipo galaktika, toksai, kaip toksai baltas šviesus sukūrys, toks yra tokia spiralė, žinai, šis iš to spiralės. Oho, čia naujiena. Tiesiog, manau, tai tenai, nu, kaip panašus, kaip, nu, milkyvoje, tai ten spalvotas tas visas žvaigždynas. Nu, bet čia irgi žvaigždynas, jis tiesiog iš žvaigždyno, bet tenai toksai, nu, tiesiog tik grinai, kaip žinai, kad ta balta šviesa, ne, kur yra. Tai va, čia tokias spiralės, tokiam baltom žvaigždėm, tokia daug baltų žvaigždžių, tiesiog tokia spiralė. Bet čia net ne mūsų universija, čia kitam universija, kitoj galaktikoje yra, Lino. Taip. Mane sudomino, žinau. Dabar žiūrė, kur jo yra pasąmonė, pas ką yra pagrobta jo ta maža dalis, bet vis tiek pagrobta. Pas ką yra? Pas Andrų. Kviesk, ant kilimėlį. Prie to pačio. Susijungs su Andrų, identifikuosim vyrą, man labai įdomu. Čia yra vienetinis egzempliorius irgi. 3, 2, 1. Andrų. Labas. Labas vėl. Nu, tai kas dabar šitas vyras yra? Žvaigždyno karys. Nepatinka, kad atradom karį. Nepatiko. Gerai, dabar sakyk, žvaigždyno karys, tai iš kurios galaktikos jisai yra, paaiškink? Jisai yra 24 dimensijos. Ok. Jis dar mūsų šičioje galaktikoje ar kažkokiam kitam, nu, 24 dimensija paraleliškai, ar yra kita galaktika? Kaip čia jos tos galaktikos susisluoksniuotos? Ir daug galaktikų. Ok. Ir jisai priklauso žvaigždyno kariui. Tai kas čia yra planeta tokia, jeigu dimensija 24? Žvaigždynas. Kas ten, kodėl tenai?
Tai jie skrido nuo vienos žvaigždės ant kitos, ką jie daro? Kaip jie veikia ten pas jo žvaigždinį? Ką jie daro? Žvaigždynas, tai jau taip pat veikia kaip ir Milkyvai. Ok, pasakau. Ten ne planeta, bet tiesiog dimensija, ten sluoksnis. Jie tenai tiesiog gyvena. Tai jie skraido, ką jie skraido, kokią jie techniką naudoja? Kokią techniką jie naudoja, su kuo skraido? Ta lėkštutėm, laiviukais kaip? Jie turi sadant pigus laivus. Ok. O tai karai, kodėl dabar jis karys, su kuo jam reikia kariauti, pasako? Jeigu tokia aukšta dimensija, taigi nebėra parazitų, su kuo jie kariauja tada, pasako? Jie nekariauja su savo dimensijom, bet jie kariauja už žvaigždyno tvarką palaiko. O tai kas tada tą tvarką kenkia, pasako? Iš kur kenkėjai yra? Yra kiti žvaigždynai, kurie kenkia. Ai, vienu žodžiu, tipo, baltasis žvaigždynas ir tamsusis žvaigždynas. Tamsio jėga ir, jo, ir šviesio jėga. Tai vienu žodžiu, bet kokio galaktikoje vis tiek vyksta ta bezabrazė, ne? Pastoviai balta juoda, balta juoda, balta juoda. Tai jisai karys. O sakyk, dabar aš noriu paklausyti tavęs, kodėl būtent reptiloidai jis negali apsiginti nuo reptiloidų? Dėl ko jis prisileido reptiloidus? Ko jie prisikabino prie jų? Nu, jau pasąmonė vis šiek tiek katina. Nu, ok, supratau, bet tik tai reptiloidai sugebėjo. Kiti interferentai nesugeba prie jo prilysti. Kokie dar interferentai yra stiprus? Tik reptiloidai. Nu va, tai va labai šeido. Nu, gerai, aš tą jau supratau. Bet aš nesuprantu, ko jis, pavyzdžiui, negalėjo reptiloidų išvengti, jeigu būtų išvengęs reptiloidų. Kaip reptiloidam pavyko prisikabinti prie jo? Per kokias vibracijas prie jo priejo? Per ką? Per emocijas? Per ką prie jo? Sakyk, Zandru. Per emocijas. Kurios emocijos, kokio lygio emocijos, taip, ta prasme, apie ką eina kalba? Meilė, seksas, nemeilė, pasisekimas, nepasitenkinimas, kas? Apie ką? Prie ko? Baisingumas. Palikuonis. Matai, kaip gerai, kai aš tave paklausinėjau, tu žinai, ką atsakyti. Jis šiek tiek nusivylęs irgi, ar ne? Kad negalės turėti palikuonį, taip? Taip. Ir per šitą jam kirto reptiloidai. Viskas aišku, Zanru. Ačiū už pamoką. 3, 2, 1, disconnecting. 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 Šaunuolė, Lina. Jėga šita hipnozė. Jėga. Dabar tu jam pasakai. Mielasis, supratai sistemą? Kari. Aš mėgstu tokias sielas. Ar supratai žvaigždyno karį? Aš kaip policininkas. Supratau. Galaktikos policininkas šitą kamantinėje. Tai va, gerai dabar. Dabar aš tau noriu, kadangi aš labai noriu, kad jūs būtumėt laimingi su Jolanta ir atvestumėt labai svarbius palikonius, kurie padėtų mum kariauti žemėje, kariauti su kosos ranis parazitais. Nutraukit bet kokį ryšį su visais reptiloidais. Jeigu yra kontraktai pasidaryti, nutraukit šitos kontraktus, atidarom portalą ir iš visų tavo dimensijų egzistencijų išmetam šitas bestijas. 3, 2, 1. Išmetam. Atsiemi dabar savo pasąmonę, kuri buvo pas Zanru paimta. Nutraukit irgi kontraktą su juo ir susigražini savo visą pilną pasąmonę. 3, 2, 1. Galvo. Paklaus dabar, kaip jis jaučiasi. Sako, ganėtinai gerai. Šaunuolis. Dabar žiūrėk. Susigražinai savo pasąmonę. Išmetam reptiloidus, bet išsivalyk savo emocinį kūną, tuos visus pergyvenimus, kas tau sukėlė dėl todėl, kad negalėsi turėti palikonių. Dabar paimk su savo energetiniam rankom, nuo galvos iki kojų, surink visą šitą žemą vibraciją,
dvejonės, pergyvenimus, okay, sujungi į vieną tą tokį gumulą, kamulį ir mes kaip portalą. 3, 2, 1. Tau jinai nereikalinga. Išmetė. Dabar patikrink jo seksualinę energiją, patikrink jo seksualinę čakrą, pažiūrėk, ar pasitikrai niekas yra neužblokuota irgi. Ksenomorfas ir ksenomorfė. Jolki palki. Pažiūrim, kiek reinkarnacijų ksenomorfas. 2. Yra kontraktas vedybinis? Na, taip, be kontrakto neranda. Gerai, liuks tada. Jisai naikina šitą kontraktą ir išmeta ksenomorfę į portalą. Dabar žiūrėk, energija seksualinė. Nu, netrikšta per kraštus. Šaunu, puiku, puiku. Spermatozoidai viskas tenai gyvybingi, viskas okei? Okay? Jėga? Na, ir implantų dar daug. Kurio vietoj? Reptilodai sodina implantus. Kad vienu žodžiu irgi tai pakenktų tam vakusinimui. Gerai, dabar liep išimti visus tos implantus. Sakyk, išsisirk su sirbliu visus implantus ir savo kūno, kur yra reptiloidai sodinė. Kas netavo, tu dabar greitai susisirbi. 3, 2, 1. Išėjo implantai. Iš prostatos, kiaušydžių, iš viską, iš viso aparato seksualinio, viską išėmam. Išmetam, klin padarom. Ir nu, ne tik tenai, ir kitose organose buvo. Gerai, gerai. Liuks. Susirbt, susirbt. Šaunu, šaunu. Viskas dabar. Iš smegenų tipo neuronų, visus prisiminimus, informaciją, kad aš nevaisingas arba žmonė nevaisinga, kad negalim palikonį tą, visą šitą informaciją šūdina išmest. 3, 2, 1. Ir visas mentalinės plokštelės dėl šito susijusios. 3, 2, 1. Jis kaip karys turi save dabar įsičistinti. Kaip dabar tos karys žvaigždino, atrodo? Stovi kaip karys. Blizga, šaunolis. Gerai. Ar patenkitas dabar, kas įvyko? Taip. Labai gerai, puiku. Grįžtam prie Jolantos. Jolanta viską matė, ką Jolanta dabar turi pakomentuoti. Ploja rankom, džiaugiasi. Džiaugiasi, reikia šokinėti dabar. Dabar tvarkom Jolantą. Šitą repliloidą, ką jis buvo padaręs Jolantai, pakenkęs, yra atėmęs pasąmonę, jinai susigražina pasąmonę iš repliloido ir išmeta iš visų dimensijų, visų egzistencijų. 3, 2, 1. Tas repliloidas pasijungęs per nugarą, tiesiog per seksualinę čakrą, tiesiog per nugarą traukia. Svolatina. Taip, kad jie trauktų per pusiau į tokį tubą įdės. Visą tą tubą išėmė, viską išėmė, reptiloidą von, iš visų egzistencijų, iš visų taimų kvieštų. Von. Išmetė. Gerai, dabar identifikuojam Jolantą nuo galvos iki kojų, ar dar liko kokie nors kiti parazitai, interferentai, kurie vagia jos energiją. Ne, parazitų nebėra, bet tiesiog reikia dar prie tai sustos nuėjus. Įjungiam sirblius iš 4 pusių per visą dimensionalinę harmoniką. Traukiam visus prietaisus, kurie buvo instaliuoti per visas reinkarnacijas į jos eterinį kūną. 3, 2, 1 iš visų taimink juostų ir dimensijų. Kas vyksta, Lina? Kiek išėjo? Iš labai daug. 3 kartus suvalau ir dar lenda. Tiesiog daug aparato, paračiukų, sėkiklių, daviklių, algoritmų, visokių implantų, visokių pleistriukų, laidelių, laidų, kur dar svarbi traukia. Daug. Va, kaip žmonių sugadina. Iš viso kūno, visur, kur tik nėra, gerklėjusiai, sekiai, senosiai, pasi absoliučiai visur. Svolačiai. Dabar žiūrėk, Alina, mane labai domina oda. Oda, problema, spogai, randai, viskas ir taip toliau. Ir jinai kaip be keistų dieta, kaip be darytų, vienu žodžiu, vis tiek. Tai dabar patikrinam epitelinį tą visą audinį. Pelėsis, sakau. Ai, pelėsis yra, ne?
Gerai, dabar paaiškinkime tas pelėsis. Tas pelėsis kaip ateina, kada jis prisijungia, kada jis įsigali ten tas pelėsis. Kaip pasakyti, tas pelėsis vadinasi kaip tas, ta, jinai bakterija, ne kaip bakterija. Aš suprantu, gyvas organizmas turi pasąmonę, jolki palki. Nu. Ir kodėl būtent pas... Ir... Nu, o kodėl jinai būtent įsinstaliavo pas Jolantą dabar? Priežastis, dėl ko jinai pas Jolantą į... Taip, kad ta visa terpė buvo jai tiesiog pozityviai išsivystymui ir toliau gyvavimui. Nu, tiesiog bakterija, kaip patenka į mūsų kūną, ne, ar per kvepavimą, per oro lašus, ar per, per taip prisilietimą. Tiesiog, jeigu tavo kūnas yra paganėtinai, ta prasme, jai, nu, ta prasme, palankus, jinai išsivystė ir gyvena tenai tiesiog. Kokie palankus faktoriai turi būti, Alina? Su maistu susiję ar su kuo? Ar su vibracijom, su emocijom, su kuo? Kokie palankus faktoriai? Viskas viename. Nu, gali žinau, būti kūnas tikrai, kaip pasakyti, šarmingas, bet visi tie vis tiek prietaisai ir mintis, kas vis tiek tenai kažkaip padaro tokią vibraciją, kur vis tiek jiem padaro palankę situaciją. Palankias sąlygas. Vienu žodžiu, viskas viename komplekse susideda iš visų daug dalių ir daug priežasčių. Supratau. Dabar dar implantai buvo įdėti, tai dar labiau jie tenai, nu kaip pasakyti, dar labiau padarė geresnį gyvenimą. Tam pelėsiu plitimui. Tai gerai, dabar to pelėsio pasąmonę mes nužudom, tiesiog mes jį iš neutralizuojam. Astraliniam kūne tiesiog yra informacija rašyta. Nu, astraliniam kūne informacija visą išėmam to pelėsio. 3, 2, 1 ir per visas timing juostas ir egzistencijas išmetam pelėsio. Išmetam. Nu, puiku, puiku, puiku. Dabar taip, aha, nu tai ką tada, einam, Alina, per visą tą harmoniką, visą, dabar pažiūrėk, visos tos baimės, prisiminimai ir taip toliau, tai visą šitą informaciją apie gimdymus, daug gimdymų arba nebegimdymų, visą šitą negatyvę prisiminimus, experiences irgi iš mentalinių kūnų ir visų subtilių kūnų informacijų išmetam. Mhm. Išmetam, nes visos emocinės kūnas juodas. Va, nu, būtent, nu, smala būtent, tiesiog, tai smala eina, va dabar, žinai, kai valom, tiesiog varva smala, tai žinai, tiesiog kaip, kaip kad būtų įmerkta jinai tą smalą. Ei, bet dabar kaip kad pati atšoka, žinai, po kažkiek. Tai. Liuks. Bet jie reikia ištraukti, išvalyti ir kitą. Išsirp, tiesiog sirp, susirbliu energetinį ir viską į portalą. Dabar, Alina, per dimensijas. Keliose dimensijose jinai randasi savo egzistenciją šitoj visur. Labai daug šiaip, tai 5. O, nuo kurios prasideda? Prasideda nuo 3. Gerai, 3, 4, toliau. 5, 6. Bet 3 dimensija jinai dublikuojasi 2 kartus. Ta prasme, 3 dimensija yra 2 kartus. Tai yra 4, 5, 6. Ok. Gerai, tai per visas šitas dimensijas dabar, Alina, visą informaciją, per visas tas dimensijas ir timing juosius ir visas Jolantos egzistencijas, viską išmetam iš harmonikos, kas kenkia jai neurosistemai, vadinasi, nerviniai sistemai. Pala, dabar šiandien toks vaizdas, kad toj 3 dimensija, kur yra duplikuotoj 3 dimensija, tiesiog ten tas toksai pelkinis joje, tiesiog kaip kad apvilkės tą pačią, žinai, apgaubės. Visą tą pelkę tokią smirdalinę, žinai, visą tą tirnių kūną tiesiog apgaubus. Čia irgi susijęs su spogis paskai odo. Taip, irgi taip. Va. Valyk tą pelkę. Ta visą pelkinį mes kaip portalą, 3, 2, 1. Labai gerai. Gerai, tai dabar, kadangi jinai yra iš tos aukštos planetos, 2 žiedės planetos, Alina, tai čia labai svarbu, jei sutvarkyti visą neurosistemą. Nes neurosistema yra pati didžiausia energijos gamyba pasie. Tai va dabar per visas egzistencijas, timing juostas, visą mūsų harmoniką metam viską.
viską, kas yra destruktyviai veikia jos neurosistemui. 3, 2, 1. Dabar, kaip pasakai, išlina toks kompiuteris, ne? Kaip kad dabar tą valantą neuro tą visą sistemą. Kognityvę tą visą mąstymą, ne? Ir tiesiog tas kompiuteris, net kaip kad, žinai, visas elektros eina, tiesiog net springsta, kaip kad čia tai yra architektų, čia kažkas įdėta programa tokia. Tai naikinam šitą programėlę antivirusinę. Nes čia toks kompiuterinis kompas, tiesiog įdėtas tas senas kompas, tokia dėžė, žinai, kompiuterį, tie tokie dideli ekranai. Ir tiesiog, kai apie neuronus pradėjom kalbėti valyti, tiesiog jis pradėjo, kaip kad, žinai, žaibuotas kompiuteris. Gerai, tada iki architekto nuvarom ir identifikuojam šitą failą, kompą, ir jinai įdeda antivirusinę. Jinai pati yra inteligentiška būdybė, tegu jis įdeda antivirusinę ir susprogdina šitą failą. Bet kokį destruktinį failą? Reikėjo įeiti patį vidurį tiesiog. Gerai, tenai einam. Centralė kažkokia yra. Ok, einam. Tenai jinai kišo 3 failus. Įkišo 3 failus, tą antivirusinę, ją išspjovė vieną. Kaip kad išmetė, žinai, tą visą jos CD tokį, žinai, apie ją prašymą. Tai jinai sulaužė ir išmetė. Šaunuolė, Jolanta. Šaunuolė. Toliau varom prie Monikos. Konkorėžinė liauka mūsų mylimiausia. 3, 2, 1, kas dedasi su ja? Nu, tu, kaip kad konkurožinė liauka, kaip kad būtų pseurazė, toks vaizdas, kaip kad pseurazė tokia būtų, ar kas čia ant to, žinai, egzėma tokia ant konkurožinės liauka. Nu, kas tą egzėmą padarė? Tas visas pleiskanas luobas, kas tas luobas uždėjo, 3, 2, 1, identifikuojam, kieno tos luobas. Ir hologramos, ir skiepai ten visi susigėrė. Ok. Tai visi metalai, skiepų tos liekanas. Ir matau ir limfo, ir kraujį, ir sen smegenų yra tas registras tų visų skiepų. Ir vaistų, ir kortizonas liktais. Okay. Viską valom, Alina. Viską. Ką matai, identifikuoji iš karto, viską valai. Išvalai, kad nebebūtų jokių luobų. Jokio pseorasio ant kokoržinės liaukos. 3, 2, 1. Visus skiepo memorių išim, visus skiepo informaciją išim, vergovės stampą, viską išvalai. 3, 1. Dabar taip. Jungiam konekciją, konkorėžinę liauką, trečioji akis ir širdis. Gyvinam širdį. Susijungia ir iš karto dabar trečioji akis atsimerkė, nes buvo užsimerkus. Puiku. Dabar labai gerai širdį apžiūrėk, nes kadangi buvo širdis jos užgrobta to demoniuko, šudžiuko, tas nepasiteikimas, bijojimas ateities, bijojimas to, bijojimas anu. Tos visos baimės turi jinai išsimti su eterinėm rankom širdies. Na, širdį, visas... kai dabar atidarai, ne, kaip kokia dėžutė. Ir ten yra pilna dėžučių pridėta su visom baimės, su visom mintim, emocijom. Jinai pati tenai prisidėjo. Dabar išsitraukia kiekvieną dėžutę, tokia kaip degtukų dėžutė, ne. Ok. Daug skirelių tenai ten turi susiskiršius. Gerai, tada dabar jos pasamės. Šaunolė. Dabar jos pasamės ir paklausk. Sakyk, Jolanta, dėl kokios priežasties tu pridėjai šitų dėžučių savo širdį? Papasakok man dabar. Dėl kokios priežasties? Sakau, tiesiog išsigandau vienu metu. Ok. Ir uždaryji tavo širdį tas visas dėžutės? Taip. Ir galvoji, tai išspręs viską? O išsigandai, ko išsigandai? Kur metu atėjo tas išgąstis? Koks čia buvo išgąstis?
einame šitą sakyti, tas prisiminimą. išgastis, vat, būtent kai tas mantidas prilipo. Kaip reikinai buvo po to gimdymo, vaikas neišgyveno. Ir va tiesiog, jinai užsidarė savyje, nu, kaip tas užsidarymas savyje, nu, tas ir tas tų dėžučių ir prisidėjo, jinai va ten. Ta prasme, jinai pajūta tą irgi prisijungimą, bet jai jau buvo, jau tuo metu jau buvo, kaip pasakyti, dzina, ne? Nu, tai taip, taip, okei. Okay. Nežinau, net kokias pasiekmes bus nuo jau. Bet jinai savo atėrinį kūną pastebėjo, jinai suprato, kad kažkas prisijungia. Bet taip. Tenai buvo šitokio, tokio vata. Tai va šitą visą prisiminimą, depresija, tai visą prisiminimą, baimę, taip. Visą šitą prisiminimą, jei prašom dabar išvalyti, visą šitą informaciją. 3, 2, 1. Gerai. Išrašė. Dabar žiūrėk tas visas susirinkimas. Konkorežinė liauka, trečioji akis ir širdis. Atgaivink šitą labai smarkį kanalą. Ir ta meilė pasklinda po jos visus subtiliuosius kūnus. Nuo pirmo iki paskutinio, iki pačios sielos turi jinai apgaubti save meilę dabar. Pakelti visas meilės vibracijos. Visos baimės ištirpsta tarp šitos aukštos energijos. Nei vienos baimės daugiau nelieka tarp jokio subtilaus kūno. Kas vyksta, Alina, pasako? Nu, tai, ką viską papasakau, tas viskas vyksta tiesiog iš širdies, dabar matau, kaip iš nugaros. Nu, aš žiūriu iš nugaros, nes apsakau, žinai, kad pamatyčiau, kaip eina per tos visus eterinius kūnus, tiesiog iš priekio, iš širdies, tiesiog ta visa meilės energija, ne, ta tokia, nu, ta visa spalva taip plinta, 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 tokia oranžinė, raudona, rūžava, tokia įdomi graži spalva. Plenta tiesiog iš to fizinio kūno per eterinius visus kūnus, tiesiog per visus tos subtiliuosius kūnus, tai plečiasi, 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 aukštyn, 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 kol apglėbė tas tos visus, žinai, kūnus. Ir dabar pastebėk, ar šita jos energija, meilės energija, kažkokias negatyvės, tas visas baimės, prisiminimus, hologramos, viską ar jinai sunaikino, ar jinai vienu žodžiu jas transformavo. Pastebėk. Iš savo kūno dabar, ta prasme, kaip pasakyt, kaip ir išėjo, bet vis tiek įrašai dar yra. Nu, per harmoniką reikia panaikinti. Harmonika yra labai efektyvi, ne, Lina? Taip. Nes vis tiek, tiek reikia per ją plot. Gerai. Einam dimensionalią harmoniką, visus subtiliuosius kūnus, visas baimės, prisiminimus, nepasitikėjimus, visko bijot ir taip toliau. Nežinomybė. 3, 2, 1, 2, 1. Iškirta daug hologramų, daug minčių, tokių užrašų, algoritmų. Gerai, puiku. Neišmetim. Dabar įmam prie limfą kraujas ir visi skysčiai. Irgi per visas interdimensionalinės harmonikas, timing juostas ir egzistencijas. 3, 2, 1. Kas iš kraujo ir limfos ir skysčių juostas? Ne jo? Taip. Išlenda daug irgi hologramų, kirmeliukų išlenda irgi. Lervų tokių, kiaušinėlių. Irgi hologramų daug išlenda ir algoritmų. Puiku. Gerai, puiku. Dabar visi vidiniai organai. Nuo galvos iki kojų. Kas susijęs su fiziologija, visi vidiniai organai, visa vidinė sistema. 3, 2, 1, von, kas ne jau iš energetinio kūno. Daug hologramų, dar keli prietaisai tokie, nu, neveikiantis, tokie palikti dar. Gerai. Išėjo, okay. Hologramas, sekikliai, davikliai. Puiku. Algoritmai. Visa, gerai, oda, poodinis sluoksnis, jau žiūrėjom, bet dar kartą per kalsimą, oda, poodinis sluoksnis ir raumenis, 3, 2, 1, perdimensionaliai. Tokie sektukai, ant raumenų, šie algoritmai, užrašai, hologramas ir plevelė, tokia plevė iš poodinio sluoksnio. Labai gerai, kuri nekomunikavo vienas su kitu, ar ne, trukdai komunikuoti. Labai gerai. Dabar taip. Ir dar.
Skeletas. Skeletas. Ja paruošiam dabar taip, kad jinai pasiruošus būtų gimdyti vaiką. Skeletas visas, vienu žodžiu, visi kaulų sistema ir taip toliau struktūra, kad nieko nebūtų šūdo, kas ne jau. Irgi plėvelė. Ir hologramų daug. O. Ir įdėjau okay. ten tą, nu, okay. regeneracijos tą, žinai, visą aparatą įdėjau, įjungiau. Programą, aparatą, okei. Okay. Jaunėjimas, vaisingumas ir taip toliau. Dabar labai susikaupiam su seksualinė čakra. Pirma ir antra čakra. Žodžiu, bambas čakra ir ta pirmoji čakra. Pažiūrim, va šitas, kas susijęs su gimda, kiaušydė, va šitą visą aparatą labai smarkiai išvalom. Čakra šitą susirbliais išsirbėm. Iš visų egzistencijų, timing juostų ir dimensijų 3, 2, 1. Kas išėjo? Na, juoduliai tokie šia. Ir hologramos. O dabar žiūrint tiesiog eterinį kūną, tiesiog jos tą visą gerai produktyvų tą, žinai, aparatą. Gerai. Tiesiog, okay. nu, tas visas aparatas tiesiog nuvaisingas spinduliuoja. Nu, prisikaupęs, žinai, toksai, na, kaip pribrinkė būna tokia. Vienu žodžiu, aš dabar galiu pasakyti, kad šiek tiek reikės laiko perdirbti šitą visą energiją fiziniam plane. Bet jeigu jos pasąmonė labai smarkiai suvibruos ir išsiklausius hipnozės, gali vykti labai staigiai. Tai va, aš lauksiu, kada jis bus nešia. Mes lauksim šito atsakymą. Tai va, iš jos. Pasi viskas blizga vadina, šita seksualinė energija, kūrybinė energija irgi sukasi, ne, viskas gerai. Taip. Pirma čakra irgi viskas gerai, ar ne? Taip. Trečia čakra, dabar per visas čakras, vienu žodžiu, iš nugaros ir iš priekio, siurblis paim per interdimensionalį. Paimgiu. Sakiau, okay. išėjote visi juoduliai. Liuks. Aš gau, kad čia tik vieną čakrą paimu. Gerai, ne, liuks tada. Visas tiesiog paimgiu. Nu ir tada ką, subtiliuosius kūnus, 3, 2, 1. Dar tokios tik leros, tokios skrūsdelės leros buvo tarp subtilių kūnų. Kad trūkdė, žinai, susijungti kiekvienam. Dabar su finansais, kas yra susiję, finansais irgi proplantai yra svarbus dalykas, jiems žodžiu, per harmoniką 3, 2, 1. Aina kaip laiptai žemyn. O, kas dabar čia taip užsakė, tos laiptai žemyn? Pagal kokį čia užsakymą. Kas čia taip jau įsikniso? Kaip kad pati būtų pasidarius, nes, kaip pasakyt, viskas būgina. Nenori nieko, ta prasme, kaip pasakyt, nenori nieko naujo pradėti, nes bijo. Tiesiog save gremzdina žemyn, nes nepasitikė savo jėgomis, savo, nu, kaip pasakyti, tiesiog bijo visko. Pradėti kažką naujo, imtis kažko naujo. Ir šitą prisiminimą, ir šitą prisiminimą, ir šitą bijojimą, baimę, ir šitos finansus įsitvarkom. 3, 2, 1, išmetam. Kad pati save stabdo, savirealizaciją. Gerai, gerai, nu tai normalu, normalu. Gerai, dabar karjera, karjera, socialinis gyvenimas, karjera. 3, 2, 1, per harmoniką. Dabar užsipešė tokį, žinai, kaip kad nu, punktus, iki kiek nori daryti. Gerai, šiuo nori. Okay. Hologramas įsitrinė. Ir gerai, gerai. Nu, labai gražiai hipnozė. Ir dar, žinai, ką, Lina, pažiūrim. Nu, šeimininis gyvenimas, vaikutis, vyras, šeimininis gyvenimas, šeimininė laimė. 3, 1, per harmoniką. Kad nebūtų jokių architekto programų. Matau tiesiog net du vaikus. Nu va, kaip gerai. Nu va, kaip gerai. Nu, džiaugiuosi labai. Ir aš žinau, kad tai bus. Mesgi žinom pagal sąsės. Nu va, kaip fainu. Žiūrėk, dar kartą patikrinam. Netardinukai ar... Bet matau tiesiog du vaikus. Gerai, dabar žiūrėk, pas architektą tikrai nėra jokios daugiau programos susidikusios, nevaisingumas ir nepagimdymas. Nu va, čia tarp to DNR, matai dabar va, kai kalbė.
Ta to DNR, va, toksai einam. Dar išimtas toks tas laisvinų, ne kad laisvingumas, bet tiesiog pakeisa šiek tiek tas dieną. Va, einam tą dieną, sutvarkam. Ok, matai kaip gerai. Iš visų pusių reikia žiūrėti. Aha. DNR susitvarko, jinai. Kiek yra tų malūnėlių tarp DNR? 4. Gerai, jinai pasiaukština, kiek jinai nori. Išsigrynina DNR, kad nebūtų roplių žiogų, mantidų ir taip toliau. Mantidas buvo dar įdėtas. Nu, va, sakau, sakau, čia jau žinai. Per tiek daug reinkarnacijų, šimtai. Mhm. Jinai išsigrynina pasimatę, gal tas atvaizdas, žinai, mantidų. Gerai. Pasidarė. Labai gerai. Dabar pažiūrėk, kokia jos energija šiuo metu, kiek pakilo. Pažiūrėk, prieš hipnozę energetinis lygmo ir dabar. Oi, net nepalyginsi, buvo tiesiog pilkas, nu juodas, o dabar matau visi kūnai švyti savom spalvom. Dabar dar kas lieka paskutinį dalyką, noriu paklausti. Jinai sako, kad naktimis gauna labai ryškius sapnus. Sako, bet kažkurie, kai kurie būna liktai ne iš šitos realybės. Sako, pažiūrėkit, ką siela veikia naktimis ir ar nieks nebando jos atakuoti. O jinai sako, mano nuojauta, kad aš gaunu informaciją per sapnus. Taip, gauna informaciją iš savo planetos. Kaip kad ten jos ten tie visi, galima sakyti, šeimos nariai, ne, arba tiesiog tenai iš tos planetos, kaip kad jie būdintų. Tai labai puiku, tai gerai, gerai jos sapnai, ar ne? Taip. Nu, tai labai faina. Nu, labai faina. Gerai, tada, žinok, mes viską, žinok, padarėm, nu, čia, žinok, labai gera. Galinga hipnozė, faini hipnozė, pozityvi kokia hipnozė, nu, labai gražu. Ir bus, ir aš žinau, kad jinai susilauks, jie, bus susilauks vaikų. Dabar žiūrėk, Alina. Dar pažiūrim jos matricą, jinai pasižiūrė savo matricą, jinai tokia ekspertė informatikė yra, tegu susitvarka savo matricą. Matau jos matricą, kaip pat sutvarkyta jau, bet dar prijungta dar mažytę matricą. Kaip pat vaiko matricą prijungta jau. Kaip būtų, žinai, vaisių, kai būna, žinai, kai dar tik pati pradžia vaisiaus, ne? Tiesiog prisijungia jau ir vaiko net matriksą. Oi, kaip faina. Iš kur ta matriksą, iš kokios planetos ateis vaikas? Na, tai labai borkštas. Oi, kaip faina. Oi, čia jėga, jėga, balis festivalis bus. Nu, labai lauksiu irgi atsiliepimų, labai lauksiu iš Jolantos. Kai tik tai bus nešė, lauksiu iš karto atsiliepimą. Bus bomba, mes čia susprogdinsim visas tas endometriozinės moteris. Pasbaigs čia žiogų karalystė. Man didu šlikštukų. Ai, kaip gerai. Nu, dabar tada einam į tą šaltinį meilės burbulą ir saulę, a jie būsų vyru ir aš dabar noriu, kad Jolanta pasakytų jos pasąmonę šitą Jolantą, kuri klausysi hipnozės. Tam tikrą atsiliepimą ar kažkokią tą informaciją. Sako, aš net neturiu žodžių, kaip tiesiog ne kiek atsidėkoti, bet kaip išsireikšti, sako, tiesiog aš džiaugsme meilę tiesiog trykštų dabar. Sako, jaučiuosi tikrą moteris dabar. Mes irgi džiaugiamės kartu už tave, Jolanta. Aš labai dėkoju, kad tu taip entuziastiškai kreipėsi į mus. Ir kuo greičiau prašėjai padėti ir taip toliau, nes tu supratai tavo sielą ir pasąmonę tau labai gerai pasakė. Aš džiugiuosi, kad esi atsibūdusi sielą ir dabar linkiu būti mama. Tai va, patys mūsų geriausi palinkėjimai. Mums dėkoti nereikia, dėkok savo pasąmonę. Mes atlikom savo darbą ir džiaugiamės dar ekstra vieną atsibūdusią sielą. Ką nors nori pasakyti, padrasinti savo pasąmonę, savo Jolantą dabar? Ar pasąmonę nori kažko sako, pasakiau tai, kas man ėjo per galvą. Ta prasme, tas kažkovė jai į galvą, tai jau pasakė. Sako, tiesiog dabar, nu,
Nu, kaip kad moteriškumas bai atsibundinėjo joje, kur jau to nebeturėjo senai. Nes nesijautė nei moteris, nei niekas. Tiesiog, nu, tušia jautėsi, dabar sako, tiesiog atsiranda vėl tas jausmas. Taigi gimta buvo išimta, mergaitė. Taigi tavo gimta buvo pas man tada pas žiogą. Nu, tai gimdos neturėjau. Gimda tai ir yra mūsų moteriškumas. Gimda tai kūryba. Yra kūryba. Gimda tai yra gimda. Per gimdą ateina vaikai į pasaulį. Tai reiškia, kad kūryba. Kūryba ir dar kartą kūryba. Labai ačiū. Dėkuoju už viską. Gerai, Alina. Nu ką, jungiu šitą hipnozę. Sustabdau. Sustabdau.